Okay. Pažiūrim apie artilerijos sviedinius. Tai artilerijos sviedinių ekonomika Rusijos Ukrainos kare, čia taip kažkaip. Ukraine is firing ammunition faster than the West can produce them, and the same is true for Russia. Even though Ukraine will never run out of artillery shells, as there will always be some amount flowing in, this will have drastic adverse effects on the battlefield, because only priority targets will be hit due to the shell shortages. In a war where more than 70% of casualties result from artillery fire, whoever has the firepower advantage is more likely. 7%, įdomu, iš kuris tą statistiką paėmė? 7% visų mirčių čia tipo nuo artilerijos, bet jo. Aš prisimenu, kai ten buvo mintis, kad artilerijos tų sviedinių baigsis iš karto. Tipo ten mėno 1-2 ir baigsis. Aš galvoju, no it won't, nu kaip taip gali baigtis, tipo. Kad gali trūkti pradėti, sure, bet kad baigsis, taip niekad gyvenime nebūna. Likely to win. No wonder there's a race to increase artillery production as fast as possible on both sides of the conflict. And it's not just artillery shells. It's also javelins, GMLRS rockets, and air defense missiles. Recently, the COO of Lockheed Martin said that Ukraine consumes a year's worth of production for some munitions in just 1 month. But what this means for Ukraine in the long run, how much ammunition Ukraine actually needs, why it's so difficult to increase the production rate of artillery shells, and why having more shells only solves part of the problem, is not what you think. In March 2023, the Ukrainian Minister of Defense, Alexei Reznikov, said that Ukraine uses on average 110,000 units of 155mm caliber shells per month. But he stressed that Ukraine can fire 594,000 shells per month if the ammunition was available. This discrepancy between what is actually fired and what could be fired means that over 300 Western artillery systems that Ukraine has are sitting unused 80% of the time. That's why Ukraine wants 250,000 artillery shells per month from the European Union alone. According to the Ukrainians, in order to achieve their battlefield objectives, they need at least 60% of the full ammunition set, or 356,000 shells per month. If the EU were to provide... Beje, tavo klausimas, o tu norėtum pirkti faršą iš merginos, kuri prieš 10 metų galimai suvalgė žmogaus kepenis? Literally, aš net nežinau, kaip pradėti sujunginėti ir kodėl tai turėtų rūpėti kažkam. Galimai kažkur prieš 10 metų kažkas atsakom, tai susijęs su to, tipo, what? Tai parduotuvė, tai praeina, inspekcija, ar jinai pati ten kapoja, ar jinai mėsininkai dirba, pardavėja ir tau paduoda tas, kas jinai tik nemala tos mėsos. Aš, tipo, antiek atjungta per 3 skirtingas, aš net neįsivaizduoju, kaip tu suriši ir ko tu bijai čia šitoj vietoj. Ar tu galvoji, kad jinai mėsininkai dirba tada parduotuvė ir tau įmaišysi faršą? Ar jinai tau parduoda, tipo, aš nežinau. Ir net galimai, sako, net ne kanibalė, sakė kažkas kitas. Tai čia aš klausiu, čia įrodyta, kad sako, ne, I don't know, whatever. Shells, the other 106,000 would have to be supplied by other Western partners, primarily the United States. But there is a problem. Today's sponsor is Warpath, which just crossed 30 million downloads, so don't wait to join millions of other players. Take control of thousands of soldiers while you immerse yourself in epic battles through historic cities with realistic sounds, visuals, and terrain with the goal of creating an unstoppable force of tanks and infantry. Build the ultimate armory to... Iš moralinės pusės turminį, aš net neizduoju, apie ką tu kalbi iš moralinės pusės, kom tu sujungi moralę su šita visa situacija. Bet jo, iš moralinės pusės iš esmės nevalgyk mėsos, jeigu tu dėl moralės galvoji, nes valgyt mėsą techniškai moralu. Upgrade realistic units, vehicles and weapons, all with unique modifications. You cannot play Gerai, praskipinam mobile game in February 55mm. The United States is currently producing only 24,155mm artillery shells, which is up from 16,000 shells produced in February 2022, prior to the Russian invasion. The reason that the US has such a low rate of artillery shell production is that munition production was tailored around the needs of the United States, which are not that high.
Americans do not expect to engage in months of artillery duels. Instead, their primary focus is guided weapons delivered by aircraft. But recently, there was a shift in mindset in the Pentagon. The Ukraine experience shows that you cannot beat large quantities of howitzers firing unguided shells. The unguided shells have been the cornerstone of the 18-month-old conflict, since each day, thousands of shells are fired from both sides. The artillery shells are basically giant bullets filled with explosives. Even though the United States is modernizing its ammunition facilities, it's still a fraction of what it was during World War II, when they had 85 ammunition plants, compared to only 6 that exist today. Those 6 plants currently have an average age of 80 years, and in many cases, they use the same equipment from Lemia, kaip būtų įdomu iš tikrųjų tos skaičius dabar turėti normaliai, ne taip, kad ten tiesiog kažkur kažkas išgirdo, kažkas kažką pasakė, iš tikrųjų. Kiek įdomu dabar Rusai gamina, palyginti kiek prieš 2 metus gamino, ar jie pradėjo iš viso gaminti anksčiau, bet actually skaičių žinoti, nes nemanau, kad mes žinosim skaičius ever tikslius. Kiek dabar amerikiečiai gamina, kiek kas iššaudant, bet tipo, čia neįmanoma tokių skaičių žinoti, bet artilerija šitam kare, my goodness. Blemba. Sakau, man kartais norės užsiseivinti pasaulį ir tada, kas būtų iš tikrųjų, jeigu NATO su Rusais kariautų? Nu, man labai smalsu būtų, tipo, ta technologinis, tas advancas, gerai, tie naikintuvai jau į trasą, geriausi tie tankai ir ten Amerika galų gale, nu ir NATO, tuo pačiu būtų, bet tipo, kas būtų iš tikrųjų? Nėra šansų, kad Rusija galėtų kažką padaryti, net tiesiog nėra šansų. Laivai skęsta nuo nieko, artilerija turi, ir daug žmonių, that's it. Nu ir daug prastų tankų, nu bet, aš nežinau, atrodo nematyčiau, kaip, nu, tu, kaip su pagaliais kovoji prieš pistoletus at this point, toks tas technologinis skirtumas yra. Ar mes pamatytumėm iš tikrųjų, kad kažkas negerai yra su ta strategija amerikiečių, kur gal jeigu karas susitęsia metus ir jie pradeda prarasti savo ten tankus, tie geri tankai, kad ir kiek jie geri būtų, bet jie greičiau baigėsi, o gal reikia tiesiog kiekybės iš tikro tokiam 2 metų kare, ar jie galėtų replacing kažkiek, nes aš žinau, tos labai advanced tankus ten labai ilgai gamina, tipo ir viską. Tai gal, kai ten viskas išsenka, tada rusai jau, nu, ant tos, nu, kad ir bet kokį tanką siunti ir jau gerai. I have no idea. Kiek tada tų paprastesnių kažkokių tankų ištrauktų Europą ir NATO ten? Kaip atrodytų karas, kuriam veikia ir oras, tipo, ir naikintuvai, ir visos pajėgos vienu metu, žinai, ne tik kaip ukrainiečiai, nu, tik kai kurios pajėgos vienu metu. Nemo, karas, what fascinating būtų, bet jau dabar čia kalbam apie artileriją, I guess. War II era. Cutting, heating, forging, and bending steel into shape. Since the Russian invasion began, the Pentagon has invested billions of dollars to produce record levels of artillery. Ačiū Taken už visišką atsakymą į visiškai jokį klausimą, kurį aš klausiu ir kuris man įdomus, bet ačiū, cool. Shells, not seen since the Korean War in the early 1950s. By 2024, the United States wants to produce 80,000 shells per month. That will be a 500% increase from prior to the invasion. But that still is not enough, because there's no way that Europe can produce 250,000 shells per month, at least not in the near future. Depending on the source, the EU currently produces anywhere between 20 to 55,000 shells of all types monthly. Germany's Rheinmetall, the largest producer of artillery shells in the West, produces about 37,500 shells per month and is planning to increase production to 50,000 shells. Only 12 of the EU countries can produce 155mm shells, plus the... Kokį mes ten skaitėm, kad Europa ar NATO, ar Europa, ar Amerika, kad nori 6 kartus increasint savo produkciją iki ten kažkiek metų, bet užtrunka, tipo, jie ten iki 24 ar 26 iš viso ten užsibrėžė tikslus, tipo, nes užima laiko turbūt paruošti infrastruktūrą tam. Artillery production to 83,000 shells per month. Combined with the American production increasing to 80,000, that would mean a monthly supply of 163,000 shells that can theoretically be sent to Ukraine. While it's a 50% boost compared to what Ukraine currently uses, it's still less than half of what Ukrainians say they need.
a whopping 356,000 shells per month. And you may be wondering, is that number too much to ask? Not really. If you consider that back in 2022, Russia fired between 20 to 60,000 shells per day, which translates to 600,000 to 1.8 million shells per month. But in 2023, Russian artillery fire is down 75% because of their own supply issues. Nevertheless, by most accounts... Tas sunkus tas skaičius suvokti, ant kiek iš tikro pradžioje bombardavo. Nu ir tada aišku logiška, galbūt kai žmonės sako, nu ten, kad nu čia neįmanoma tokių tempų, tipo, nu rezervų, neįmanoma. Tipo, bet esmė, kad nesibaigs, tipo, kaip sakė, tiesiog, nu va, sulėtėjo ir dabar, ką ir sako realiai ir visi, ką sakė, kad vis lėčiau ir lėčiau ta artilerija šaudo ir tada bangom gal užeidavo, ką, bet, tipo, nu, kad yra stygius, tipo, visi jaučia tą stygių artilerijos čia. Russia currently fires 440,000 monthly rounds, at least 4 times more projectiles than Ukraine does. The exact number of... Dar kokį pranašumą vien iš to Rusai iš tikro techniškai turėtų, nes jie tą ilgą laiką planavo. Turbūt jau ir pradėjo infrastruktūrą anksčiau statyti ir panašiai, kad galėtų rampapinti, jeigu reiktų. O gal ir ne, ką ten gali žinoti. Bet su to kapinė aišku turėjo. Na, vis tiek, nuo 14 metų gal turbūt grinai jau planavo. Tai kaip tu, nu, jeigu tu galvoji bendrai, kad per savaitę paimsi, gal tu ir neapsidraudi tokiam dalykui. Ir tada iš rezervų viską varai. Tai jo, ten neaišku, ką iš tikrųjų galvoju. Artillery shells that Russia can produce per month is unknown. But Western estimates range from 20,000 shells to as high as 90,000 shells per month. According to Russian military bloggers, Russia produces 58,000 shells per month and then restores a staggering 141,000 of their old shells every month. This means that Russia can produce and restore about 6,500 shells per day, which is at least 3 times less than the 20,000 projectiles that the Russian military currently uses on a daily basis. The fact that Russian artillery fire is down compared to 2022, the news of Russia trying to buy shells from North Korea and ordering munition factories to work around the clock all points toward Russians experiencing a shortage of shells. With consumption far exceeding production numbers, the shells could have only come from one source: stockpiles. The United States doesn't advertise the number of 155mm shells that it has in its arsenal. But what we do know is that the US has given Ukraine more than 2 million 155mm artillery rounds so far. All those projectiles came from the old stockpiles, and now they're replacing their stockpiles with newly produced shells. Judging by the news headlines, the artillery shell stockpile situation in Europe is dire. One source suggested that Germany only has 20,000 high-explosive artillery shells left. According to the NATO Secretary General, Jens Stoltenberg, the Allies so far have depleted their stocks to support Ukraine, which is unsustainable without ramping up productions of weapons. At the current rates, Ukraine is burning through ammunition a lot faster than NATO countries currently manufacture. Massive industrial bottlenecks in manufacturing artillery shells and other weapon systems have resulted in a race of logistics against Russia. Blemba, iš tikrųjų, kai pagalvoji, gerai, tokioj skalėj, kai tu turi gaminti, ne, nu ten metalo perdirbimo, tada žiūrėk, kokių tau ten energijos išteklių ir tada kokių, nežinau, trašų ten dar kažko, tas pačias trašas galbūt per kažkokius kanalus iš pačios Rusijos pirks ir mėginsi pirkti, nes iš kitur nelabai gali gal tokiais kiekiais net gauti, kad gaminti tada artileriją, kurią galėtum tada duoti Ukrainai, tipo. Aš nežinau, kas įeina į tą gamybą, ten greičiausiai labai daug dalykų įeina. Ir čia reikia, nu, nežinai, ne 5, ne 10, 100 tūkstančių reikia ir, nu, daug tų gamyklų tarsi daryti. Vien logistinis košmaras. God damn. Nu, turėjo pradėti Rusai jobani, blėt, bet jo, čia artilerija skaityk. Ir rezervę tu gali turėti jo 1 milijonų, ten gali turėti 3 milijonus ir tada vat karas prasideda ir kai ten keli mėnesiai ir done ir viskas. O kai Europa, tipo, nu, taikiai gyvenimus nėra prasmės ten gaminti šitokiais tūkstančiais, tai nėra prasmės ir tų
gamyklų turėti, bet tada, vat, kai prireikia, nu, tu negali tiesiog pastatyti per akimirką gamyklą, tai jos užtrunka bent kiek laiko ir tada gerai, bottleneckai atsiranda, kaip ir sako, gerai, gamyklą pastatėjai valio, bet dabar reikia tiek tonų to, tiek tonų to, tiek tonų to. Iš kur viską gauti dabar? Šitas, nu, tas, kur suplaina, jis irgi galbūt negali tiek tau parduoti, nes galbūt tiek net neišgauna, nu ir tiesiog bottleneckas po bottlenecko, nežinau, čia jeigu faktorijo žaidėt, tai realiai man iš karto primena košmarą, kai tu nori kažką sudėtingo ir kompleksiško pastatyti ir tada mėgini 20 sujungti, kad atvežtų su tais, nu, ten tais tą supply, ką reikia, bet tada visko pradeda trūkti, tada pradeda trūkti dalyko, iš kurio darosi dalykas, kurio tau trūksta. Košmaras. Viskas fucking košmaras. Ir tada tu 20 minučių ten ar 2 valandas eini atgal žiūrėti, kokiam basic ingredientui trūksta ko, iš kur, iš ko susidaro nu visiškai tas chain efektas toks, kad tada negali to, o to reikia tam, tada to trūksta irgi ir taip toliau, ir taip toliau. Jo, įdomu čia. It's the bottleneck when it comes to the production of artillery munitions. The raw materials do not seem to be an area of concern, since viskas ir Europoje, bet neduoda Libijai bombarduoti ant greičių surado 10 000 tonų bombų. Ką reiškia 10 000 tonų bombų? Vienetai skaičiuojam ar tonom? Ką čia darai? Ir iš kur tu žinai, kad viskas ir Europoje, bet neduoda? Tai nereiškia, kad šalis turi viską atiduoti. Kaip sakė Vokietija, jeigu tai, kad 20 štukų artilerijos liko ir netiduosiu, tu turi pasilikti ir savo gynybai. Todėl reikia gamybą praplėsti, jeigu tu nori, nes jie naudoja, daug naudoja. Tai ką tu čia priklėdėsi parašiai, blėt? Vast stockpiles of raw materials. Čia šiandien nulio IQ žiūrovai, atsakau, visi, blėt, trigerina mane. The biggest issue in ramping up production is acquiring or building the machine tools that are needed to produce munitions. No wonder some machinery that dates back to World War II is still in use to this day. Lack of production lines is the challenge. Yeah, production lines, vientas. The Western Allies have also bought whatever leftovers of Soviet-era weapons they could find on the market that include Grad artillery rockets and 152mm shells. The Soviet-era munitions are still produced by some small Eastern European countries, but the numbers are so insignificant that the only way to supply Ukraine is to provide NATO standard munitions like 155mm shells. For example, the most common American projectile is the M795. It weighs 103 pounds, is roughly 3 feet in length, and houses 103 pounds. Kiek yra? Pounds to 46 kilograms. 24 pounds of explosives. It has a maximum range of 23 miles and an accuracy of 456 feet. Anyone within 150 feet of impact would likely not make it, and it could cause injuries as far as 400 feet away. Depending on its type, it could cost anywhere between $500 to $3,000 for one unguided shell. At any given time, it's estimated that about a third of Western-made artillery systems donated to Ukraine are in for repairs. This may be the reason why Ukraine is only asking for 60% of the full ammunition set. The issue is mainly the barrel, which can only fire so many rounds. As a howitzer is used, the wear and tear on its barrel reduces the range and accuracy over time. Eventually, they need to be replaced, because there's also the risk of them blowing up. Barrels cannot be changed on the battlefield. They are up to 20 feet long and weigh thousands of pounds. Instead, howitzers are frequently shipped to Poland, where they are repaired and then sent back to Ukraine. According to the manufacturer, the barrels on howitzers, such as the M777, can last up to 2,500 rounds fired. But Ukraine says that each barrel has easily lasted over 10,000 shots. The German-made Panzerhaubitze 2000 has a barrel lifespan of up to 4,500 rounds. But at least one self-propelled howitzer managed to fire over 20,000 rounds from a single barrel. Nevertheless, Ukrainians still estimate that at any given time, at least 50% of the Panzerhaubitze 2000 needs some sort of repair. It's worth noting that the life of a barrel is determined by effective full charge rounds, or EFC.
Tam sudėtinga čia ta technologija, aš net nepagalvoju, jo, realiai tu negali belinkiek šaudyti, nors daug, bet vis tiek, kai tiek naudoja, tu turėsi pakeisti, tai yra tvarkyti, dabar įdomu, ar šalis turi rezervuose, pavyzdžiui, pakeisti tam, kad ir tą berelį, nes tas taisimas irgi ten, god damn, kiek daug iš tikrųjų pamokų visiems, kurie atsakingi už tai ten gynybos departamentai ir panašiai, ir ta pati Amerika ir NATO, kiek čia iš tikrųjų išmoks ir išmoksta iš to karo Ukrainoje dabar. Ir neprarasdami savo gyvybių, blemba. Visiems iš tikrųjų čia yra naudinga, visiems yra tiesiog naudinga, išskyrus Ukrainą, ir jie tiesiog žiauriai kenčia. Nežinau, kiek visiems naudinga, gal rusam nelabai naudinga, bet tai, kad tik Ukrainoje dabar vyksta ir visi gali ir stebėti, žinai, ir užsirašinėti, ir savo gynybą tailorinti tam, žinai, ir pamatyti, kame problemos yra, išmokti daug ir panašiai. O ukrainiečiai praranda belenkiek savų, ble. With very low charges at short range, it means that many more rounds can be fired safely without the barrel blowing up. As you can see, it's not just about flowing artillery shells into Ukraine. A constant flow of new barrels is just as important. Jie gamina visus berelius fired. This means that as more shells are being sent to Ukraine, the wear and tear on the barrels would reduce the accuracy to the point that more barrels also need to be shipped in. Canada will send 9 million worth of howitzer replacement barrels, ir jie gamina juos atskirai, jie turi jų atskirai pilną, nes jau žino, kad ilgą laiką nestęs, jie turi rezervą ir tų amazing. Hitting a target with an unguided shell is difficult. You need to solve the gunnery problem, which involves solving the challenges of hitting a target with indirect fire. Or you could just use precision-guided shells like the Excalibur. The Excalibur shell relies on the GPS. The coordinates are programmed into the shell and the projectile guides itself to the target within a 6.5 feet accuracy. While it costs $100,000 per shell, it can do the job that will require between 10 and 50 unguided shells. Combine this with the limited lifespan of a barrel and the shoot-and-scoot tactic, where you fire a single shell and immediately move away to avoid counter-battery fire, and Excalibur's exuberant price is suddenly justified. But the problem is quantity. Total production of Excalibur rounds is about 1,000 per year, and only 15,000 rounds are believed to have been produced to date. As of January 2023, it is estimated that the US has sent between 3,000 to 5,200 precision-guided 155mm rounds to Ukraine. The shortage problem also applies to many other munition types. About 8,500 Javelin anti-tank missiles have been provided to Ukraine, but their annual production is only 1,000 units. When it comes to HIMARS GMLRS rockets, which cost $150,000 each, the situation is a little bit better. Currently, the United States can produce around 5,000 rockets with a surge capacity of 10,000 per year. This means that theoretically, the United States can indefinitely supply a total of 400 GMLRS rockets per month for the 30 GMLRS launchers that Ukraine has. In contrast, the ATACMS long-range ballistic missiles that can be fired from HIMARS are in short supply, since only 4,000 of them have been produced in the past 2 decades, and more than 600 have already been used. Lockheed Martin still produces 500. Ir čia jau, kai kalba apie tos advanced visokius, tai ten jau žiūrėk, dar žiūrėk ir semikonduktoriai, tada ten ir mikročipai, ir dar 100 skirtingų dalykų ir technologijų panašių, ir kaip sudėtinga juos pradeda gaminti. Bet jau net nebegali random atidaryti fabriko. Tiesiog, nes, ten absurdiškai, kaip ir dabar semikonduktorio, negali tiesiog atidaryti. Tipo, labai daug į tą įeina, yra labai daug kliūčių, kodėl negali, kodėl Taivanas toks svarbus ir panašiai, yra ten labai reikia ilgas procesas, kol tu šis pradedi gaminti jos. ATACMS per year, but all of them are shipped to overseas customers. This is why the Biden administration is reluctant to provide them to Ukraine, among other reasons. All this raises a big question. How is it possible for Ukraine to fight an enemy that has 4 times the artillery power?
The answer is effective counter-battery fire. Counter-battery battle is essentially artillery destroying other artillery in order to significantly diminish the enemy's firepower. The army that prevails in counter-battery battle is usually the one that prevails on the battlefield. It does appear that Ukrainians are winning the counter-battery battle, judged alone by the amount of videos posted online compared to Russians. According to one Western count, while Ukraine suffers greater vehicle losses, when it comes to heavy artillery, for every big gun lost in Ukraine, Russia is losing 3. That figure increased to 4 big guns since the start of the counteroffensive in June 2023. You see, beside limited precision-guided munitions, Western countries have also provided Ukraine with counter-battery radars, which detect incoming artillery shells and rockets and calculate their launch location, which makes it easier to fire back at them. Combined with aerial drones, counter-battery radars make it very difficult for the Russians to conduct artillery fire, forcing them to shoot and scoot before Ukrainians respond with counter-battery fire. Čia senas geras, žinai, klausimas StarCraft'e, žinai, zergai protosai. Vieni turi tiesiog dahuja unitų, gal mažesnio teko, paprastesnį, o kiti, tipo, advanced, žinai, unitai. Lėtesnį, sunkesnį gal, bet advanced ir jų mažiau, tipo, ir kas geriau, žinai. Labai priklauso, tiesiog labai priklauso nuo skirtingų situacijų. Ir dabar šičia šitokiam vat kare, kai dar Ukraina, pavyzdžiui, oro neturi. Kas iš tikrųjų geriau? Ar turėti labai taiklius, vat kai kuriuos, nu, bet ten, vat, išausiai 1 už 4, okei. Bet ar geriau tada turėti, kur tu žiauriai gali replaisinti ir tiesiog kiekį? Dabar, vat, klausimas yra, nu, vat, tų tankus, kai tik rusai tikrai dahuja tankų prarado. Nu, ten absurdiška kiekį daugiau negu ukrainiečiai. Ukrainiečiai turėjo tiek tankų. Bet, nu, dabar scenarijų, kur ten Amerika, kokie su savo advanced tankais eina. Buvo tas, kur ten jie ten, kur Irane, kažkur ten buvo, kur tą kovą turėjo, kur amerikiečiai ten laimėjo, ten į sausą, kur nei vieno tanko neprarado. Bet tokiam kare tu greičiausiai prarastum tankų, tada va depends, ar geriau turėti, va žiūrint kiek laiko testus, jeigu gan greitai, tada nu jo, bet jeigu tau pradeda trūkti tų advanced tankų, tada visiškai ragai. Jeigu tiesiog neturi kuo pakeisti visiškai, bet nežinau. Ir tada tokiu atveju tiesiog masė laimė, I guess. Bet irgi, ar tikrai masė laimė? Nes, ble, ta masė laimė. Amerikiečiai turi ir, nu, tų visų rusiškų tankų naikinimo, kur, nu, daug pigiau yra. Tai techniškai tu visiškai gali išblydinti, kad tu turėk kiek nori tankų, bet jeigu prarasi tu tų tankų, netgi paprastų, nu, begalybę neturėgės. Nu, bet, okei, amerikiečiai neturės ir begalybę tų visų Haimarsų ir panašiai, kad sunaikintos tankus. Ne Haimarsų, kaip ten tie yra, kur menpadai buvo, kur naikina ten ir oro tos malūsparnius pradžioje ir panašiai. Nu, tipo tos paprastesnius. Nors ką žinau, tos senus rusų tankus su granatom ir dronais sprogdindavo, tai ten gal net nereikia. Jo, nežinau. Su laivais tai įdomi yra, kai tos tie dronai ant vandens, kurie, nu, yra absurdiškai pigus palyginant su multimilijoniniais ir ten milijardus kainuojančiais laivais ir panašiai. NLO tankų, jo, tą turiu minį, jo. Tai ten tai visiškai absurdas. Rusija tiesiog ten tai smarkiai prasileidžia. Ir aš tikro pradžioje karo, kai ten galvoju, kur ten pirmą kartą apie tą išgirdom, kaip tu iš viso gali, nu, ar įmanoma apsiginti nuo jų, ar čia Rusija tiesiog taip tragiškai nemoka apsiginti, ar tiesiog, nu, nelabai įmanoma. Nes, nu, jie gan maži tie vandeniniai dronai, nu, gali pigiai, sąlyginai paleis, kad ir 100, jeigu vienas daina tavo laivas skęsta, o laivas kainavo ten milijardus ir ten 10 mečius pastatyti. Ir vat aš galvoju, ar tiesiog rusų, actually, tiesiog visiškai technika tragiška ir jie dabar tiesiog praranda, nu, dėl to, kad jų technika tragiška, ar čia tiesiog, nu, tokia natūra tos technologijos ir dronų. Tipo, nes kai kūrė tos laivus, žinai, kai dizainino, ar jie žinojo, kad galės taip pigiai įvairių tokių dronų pristatyti? Ar, nu, tie patys amerikiečiai, ar tie laivai ginas nuo to? I guess amerikiečiai, kai siunčia, tai ten visą tą siunčia savo flytą, ten labai daug yra, džavelinė, nesvarbu, bet jo, ten siunčia, nu, jeigu didelį kokį ten siunčia, tai aplinkui dar ten 10 laivų būna, gal tie 10 laivų kaip tik, nu, jau yra tam, kad apsaugotų, I don't know, kaip tai veikia. Ir va jo, atrodo, kad
Kartais gal tikrai geriau daug turėti paprastesnių ir pigesnių, ypač tokiam kare, kur ilgai tęsas ir tu gali replenišinti tiesiog, bet kažkur yra ta riba, kur tu gal ir turi daug, bet tiesiog nieko efektyviai nesunaikinė, mes ten pataikom vieną ir tau visiškai ragai, nes ten 30 metų laivo nepastatysi tokio, nežinau. Bet artilerijos sviediniai tai jo kita situacija. President Biden recently noted that the United States is temporarily providing Ukraine with cluster munitions until the US can increase its production of 155mm shells. The issue with cluster munitions is that even though they're incredibly effective at killing enemy forces on the battlefield, they're also incredibly effective at killing civilians once the war ends. That's because the percentage of cluster munitions that fails to detonate upon impact, known as dud rate, can range from 2 to 40%. As a result, these duds can act like landmines and injure civilians long after the war is over. It's worth noting. Kavo, tu gali kažką normaliai parašyti, arba ten, kai kyla klausimų ir tau atsako kažkas, tu gali tiem atrašyti, ar tu tiesiog atėjai šiandieną ir rašysi viskas nesąmonės, nieko nepagrįstas spekuliacijas ir tiesiog ignoruosi visus atsakymus. Nes tokių man žmonių čia actually nereikia čia. Noting that Russia has been using cluster munitions since the start of the war. Praeitą nesąmonę parašyti, sakai bent vieną nesąmonę, ta, kur tau unguided artillery shells can also fail to detonate upon impact, which will endanger Ukrainians. Šitas Vespa Traveler, atrodo, žiūrėjau šito ir klausiausi, jisai sakė, kad tas cluster amunicija žiauriai efektyvi, tipo. Bet jo, kaip čia pasako, kad daug jos, tipo, nesprogsta dalių ir, tipo, vėliau problemos yra, bet, I guess apie tą pagalvosim vėliau, nes kaip kitaip, bet jo, jis sakė, dabar tipo žiauriai efektyvios. To come. By some estimations, the Soviet 152mm artillery shells failed to explode 10 to 30% of the time. As of August 2023, over 30% of the Ukrainian territory is contaminated, which will take decades to clear. Ukraine is currently the most mined country. Šitaip fucking išminavimas veikia, čiuvakas prieina, liečia rankom miną, 30% of the Ukrainian territory tada apdeda ją šniūrų kažkokiu. Which will take decades to clear. What? Aš neįsivaizduoju, kaip išminavimas veikia. Šitaip išminavimas veikia? Ne veltui negali metro pajudėti į priekį tokį ilgą laiką, jeigu taip išminavimas veikia. Ukraine is currently the most mined country in the world as a result of landmines and unexploded ordnance.